Sveiki draugai, šiandien mes sveikiname su jumis iš 6 forto, kuris yra įsikūręs Kaune. Čia šioje vietoje rugpjūčio 31 dieną vyko renginys Visi kaip vienas į Laisvės dieną. Ir šio renginio metu atsivėrė ir vartai aplankyti Vytauto didžiojo karo muziejaus karo technikos ekspoziciją. Ir čia mes matome, kaip atrodo priešlėktuvinis švediško Bofors pabūklo modelis L60, kuris yra 40 mm kalibro ir buvo gaminamas nuo 1934 metų iki 1948 metų. Šis pabūklas gali būti valdomas tiek rankiniu, tiek automatiniu būdu. Valdant pabūklą rankiniu būdu, operatoriai įsitaisę sėdynėse sukinėja rankenas ir taikosi. Kairysis reguliuoja šaudymo aukštį, o dešinysis kryptį. Nors taikosi abu kariai, tik kairėje sėdintis po dešinę koją turi šaudymo pedalą. Šis pabūklas į Lietuvą atkeliavo 1998 metais kaip Norvegijos karalystės parama jaunoms Lietuvos ginkluotosioms pajėgoms. Jo buvo apginkluotas karinių jūrų pajėgų patrulinis kateris P-31 Dzūkas. Kiek anksčiau, 1994 metais, taip pat gautas iš Norvegų. Taip pat šios šventės metu buvo galima patekti į forto vidų ir pamatyti, kas viduj randas. O viduj įsikūręs muziejus su įvairiais eksponatais. Čia galima rasti ir 53-osios brigados medalių, atminimo ženklų, skirtų pagerbti Ukrainos karių tarnybai. Nuotraukų koliažas sudarytas ant sienos ir nuotrauka iš drono 6 forto viršaus. Čia 6 forto maketas iš viršaus su gynybiniais pilimais, grioviais, prieigos keliais ir šalia tekančia upė. 1930 metų šio forto kalėjimo nuotraukų. Daug įvairių skirtingų apdovanojimų. 6 forto planas iš viršaus. Karinių modeliukų kolekcija. Gausus įvairių forto muziejaus daiktų sandėlys. Karinis planas, rodantis miesto išsidėstymą ir Kauno tvirtovės įtvirtinimus, bei įvairių lankstinukų. Reaktyvinė bombų svaidyklė RBU 6000. Tai distanciniu būdu nukreipiama reaktyvinė bombų svaidyklė, sukonstruota Maskvos šiluminių technologijų institute. Serijinė gamyba vyko nuo 1961 metų, skirta priešo povandeniniams laivams ir torpedoms naikinti. RBU 6000 yra išmontuota iš nurašytų karinių jūrų pajėgų lengvųjų fregatų Žemaitis ir Aukštaitis. Laivo zenitinis raketinis kompleksas su raketų paleidimo įrenginiu ZIF-122. Tai zenitinių raketų paleidimo kompleksas OSA-M, kuris buvo sukurtas 70-metyje Sovietų Sąjungoje. Nuo 1971 metų pradėta serijinė gamyba. Visas kompleksas yra laivo viduje, bunkeryje. 4 būgnuose po 5 raketas, iš viso 20 raketų. Raketų paleidimo įrenginys su 2 paruoštomis raketomis iškeliamas tik prieš pat šaudant. Šis raketų kompleksas buvo sumontuotas Lietuvos kariuomenės karinių jūrų pajėgų fregatuose Aukštaitis ir Žemaitis. Torpedų paleidimo įrenginys DTA-53. Torpedų paleidimo įtaisas tvirtinamas ant laivų denio. Jis skirtas šaudyti torpedas į antvandeninius ir povandeninius taikinius. Bazinis 5 vamzdžių torpedų paleidimo įrenginys į ginkluotę buvo paimtas 1948 metais. Po daugelio patobulinimų 1970 metais mažesniems kariniams laivams apginkluoti buvo sukurtas dvivamzdis torpedų paleidimo įrenginys. Lietuvos kariuomenė torpedų paleidimo įrenginius įsigijo kartu su 2 mažosiomis fregatomis Žemaitis ir Aukštaitis. MR-104
Tai sovietinė laivų ugnies valdymo stotis, gaminta 20 amžiaus 7-8 dešimtmetyje. Ji buvo montuojama karo laivuose, kad sekdama taikinius radaru ir optiniais prietaisais galėtų automatiškai valdyti zenitinius pabūklus AK-230. Operatorius sėdėdavo šioje hermetiškoje kabinoje, per okuliarus stebėdavo taikinį, o elektronika perduodavo komandą pabūklams. Tokios sistemos buvo plačiai naudojamos sovietinėme karinėme laivyne. Kateris BMK-130. Tai yra vienasraigtis upinis kateris, kuris buvo gaminamas nuo 1961 metų. Jo paskirtis buvo stumti, vilkti ir manevruoti pontonus, tiltinius keltus bei pontoninius tiltus. Taip pat galėjo padėti gabenti krovinius ar karių grupės trumpais atstumais. Jo variklis dizelinis, 4,5 litro, gana galingas savo dydžiui, pritaikytas darbui srovėje. Įgulos nariai paprastai 2-3 žmonės. Jo ilgis apie 7 metrai, svoris apie 3 tonas, jo greitis iki 20 km per valandą. Tai buvo patikimas darbo kateris, be jo kariuomenė negalėjo greitai surinkti ir naudoti pontoninių tiltų per upes. Dvisraigtis upinis kateris BMK-150, kuris buvo gaminamas nuo 1950 metų iki 1970. Šis kateris jau buvo didesnis ir galingesnis nei prieš tai matytas BMK-130. Čia stovėjo 2 GAZ-51 varikliai, kurio vienas variklis buvo 3,5 litro. Ir jis buvo priklausęs tai pačiai pontoninių parkų sistemai, kaip ir praeitas. Jis buvo sukurtas kaip patobulintas variantas skirtas sunkiems kroviniams. Jo paskirtis – traukti, stumti bei išlaikyti srovėje didesnės pontoninės sekcijas, tiltinius keltus, net ir su tankais ar šarvuota technika. Variklis dizelinis, galingesnis už 130, užtikrinantis daugiau traukos, įguloj 3 žmonės, ilgis apie 8,5 metro, svoris apie 3,7 tonos, jo greitis iki 22 km per valandą. Jis buvo laikomas patikimu pagalbiniu kateriu, galinčiu dirbti sudėtingesnėmis sąlygomis stipresnėje upės srovėje. Ir šioje vietoje, draugai, ir užbaigsime pirmąją seriją apie visą šią karo ekspoziciją. Ir įdomu būtų sužinoti ir iš jūsų pusės, kaip jums toksai turinys, ar patiko, ar sužinojot kažką naujo, ar laikas neprailgo, ar buvo įdomu. Taip pat dėkoju ir Vytauto Didžiojo karo muziejui, kad suteikė leidimą gaminti šį video, ir nuoširdžiai rekomenduočiau visiems apsilankyti pas juos. Ir aprašymo skiltyje paliksiu nuorodą į registraciją pas juos, nes pas juos vyksta visko tikrai labai daug ir įdomaus.